paskutinis interviu iš Vilniaus oro uosto. Prasideda mūsų kelionė į Didžiąją Britaniją, Tenerife. Štai mūsų remėjas, kalotelinė, kuri mūsų remia 4 valandą nakties. Ką daryti, kai nemėgi visą naktį pavargsti, noris ir valgyti. Dar vienas žmogus, kuris nemėga naktį ir ruošiasi kažkur skristi. Nu, kaip tu? Tu skaniai pavalgiu. Šiam pasaulyje. Nu ką, varam į lėktuvą. Šipsokitės. Juk dabar ne ankstus metas, dar tik šeštas. Štai mes autobuse. Važiuojame ir dar stotę. Iš Londono oro uosto. Geriau autobusai. Čia lietuviai žino, kad čia autobusai, nes čia buvę yra. Dar vienas žmogutis. Koko. Tau patinka čia italų kavinėje. Italų kavinėje labai skani kava. Sicilija. Laukiam ko mes šia laukiam? Varam šią vasarą į Siciliją. Nu noriu. Į šitą restoraną? Ne, ne, į tikrą Siciliją. Ir mes jau nusprendėm, kad nevarysim niekur. Būsim Anykščiuose. Ar tu pasiruošęs pasilikti Oksforde? Pacituosiu dar. Pasakyk, kad kiaušiniai būtų sukepę. Aš nemoriu su kiaušiniu. Thank you.
šiandien lyjo? Did it rain today? Sorry? Did it rain today? O Kasparas namie paklausė? It's beautiful. It's been like this. It's nice. In the night, it's raining. Žįstamos gatvės. Atsimeni? Čia kažkur vagi čia tą gatvę, kur Kasparas dirbo. Kokia rytoj bus šventė? Nu ką, čia vestuvės. Vestuvės, aš pikarsiu piršlį. Gerai. Čia pravažiuom tokią gražią bilį kardifą. Tokia. Nu ką, daugiau mes kažkur ten viską jau esam anksčiau filmavę, tai... Vietoj dabar į barį važiuojam. Iš ryto nubudau, galvo lyg pragare. Ilgai nesupratau, kas buvo vakar vakare. O buvo balius. Pašėlės balius.